kiekvienas, kas yra ir vienas. Linas turi britvą ir jis achujienas. Aš sakau, prieš kamerą sunku. Va, mūsų žvaigždė. Ne, tu angliškai tu visai. Čia jis visai filmuoja. This is our star. Ačiū. O, blėdžiškia. Jis atsisukęs į save padarą. Filmuoja, blėdžiškia. Jis galvoja, kad mane filmuoja. O, dabar šitai. Blėdžiškia, nieko žiūkų technologijų dabar. Dabar bus įdė. O, geras. Ok. Mane tevino savyje, kaip jas negerklėje mirtis uždaro. Vakarą naktis, o tu man atsakai, aš tavo laisvė. Aš pamatau tave. Jokio laikų tiek. Kad išeinu, kad vieną palieku, už tai, kad nebemyliu. Jis nebemyli. Pasakau savo istoriją. Heavy metal, motherfucker. Motherfucker! Kur priedinis, geras priedinis ir bus. It's very nice, jau, but... Na, priedinis yra... Jau nusukta kamera. Jo, aš jums dėl čia. Ai, ne, va kita veikia. Bet ne laivo daro. Tai rūdėnė naktis.
tem rudenio naktis. Naktis. What the fuck? What the fuck? I never seen this in my life before.